Sveiki visi, su jumis Systa 69 ir žaidžiame Hide and Seek The Hive serverį. Ir skubame prie arenos. Tai jo. Kokia čia arena? Šitą. Turbūt jo. Šitas būtų 5 epizodas ir paskutinis epizodas The Hive serveryje Hide and Seek. Šiandien biškį nusišneku, kadangi rytas. Visą laiką rytą filmuoju, tai jo. Gerai, sustabdysiu, kol bus kokia 10 sekundžių. Jums tai truks vieną sekundę, gal milisekundę. Tai jo, susitiksim prie 10 sekundžių. 3 sekundės liko ir jo. Kas aš? Workbenchas. Kur workbenchams reikia eiti? Čia kas čia? Bets and cash in. Nu gerai. Bets and cash in. Nu gerai. Ką čia statom? Velniop. Velniop pasakyt. Ten ir tas pats. Tai kur workbenchams eit, Jėzus. Tai velniop. Nespėsiu pasislėpti paskui. Kirs per galvelę, per kaušį. O, blemba, jau mato, nepamatė. Eik tu savo, bėgam namo. Eik tu. Kur čia eit? Negauda manęs. Tai gerai, tai ką žinau. Labas, kaip sekas? Kaip sekas, žiūrėk, žmogus čia šit driftas, šit 3 švokį 3. O, jie. 3 nuskaup. Tai ja. Ko čia? Va čia, va, taip, čelinau. Einu kažin tokį prikultą. Tuo rimtai. Ne. Jūs matot. Nori pažaist? Gerai. Einam pačiužinį. O, blemba, dintamut. O, Jėzus. O dabar tai man kapėt. Arba ne, čia mato. Rūpštelki. Tai kaip čia dabar man? Laimėti ir... Opa. Frame dropas. O, žiūrėk, kabusas. O ne, jis gali mane pamatyti. O, Jėzus. Jis nepamatė. Aš čia lakstau, žinai. Čia man nieks nekreipia dėmesio. Į manęs, man nelinksma. Koks aš prikūleris. Reikia uždegti lempą. Eik tu sau. Karoči, pagavo mane, matė. Atidarom ar tik... Random sound. Random. Ču.
Arklidas. Oh, čia sta. Oi. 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 O. O. Ai, velniop. Velniop, kaip sakom. Velniop šitas. Matau. Taigi, tai ką? Sveik. Ne. Taigi mes ten praėjom. Kaip aš nepažiūrėjau. Turiu kengūrai. Kuo auga, matot? Technologijas. Su arkliu išrauta, tai. Su arkliu. Su traktoriu išarta, žinai. Ne su kaptuku, kai mes ten darom su hauva. Žinai. Išarta. Didelis žemė. Sveikutis. Biškį laurelė. Nuėmiau. Aš nutiliu. Tu. He. Aš Eik tu nam. Velniu. Dabar. Čia va, tupiesi, nieks manęs. Gerai, su jumis buvo Ista 69 ir atsisveikinu.